O, kaip linksmai prasidėjo šis video, nes aš jau galvojau, kad mašina sunkiai kūrėsi, nes jinai kažkodėl šaltai sunkiai kūrėsi. Sveiki sugrįžę į kar vlogus. Aišku, aš niekad prieš tai nebuvau daręs kar vlogų, bet čia mano pirmas kartas jų. Ten išnekėjausi su jumis. Šiandien tiesiog bus tiesiog visiškai paprastas kar vlogas. Važiuosiu priduoti tarą. Šį sekmadienį, dabar sekmadienio rytas. Važiuosiu tarą, gale kaip matot. Realiai darau, ką daro visi lietuviai. Sekmadienį priduoda tarą, nusperka atsigerti. Toliau savaitės gale vėl važiuoju tarą priduoti ir taip toliau. Iš tikrųjų geras dalykas, nesibaigiantis pinigai. Sumažintų, tai mūsų šiandien planas yra nuvažiuoti į meką prie to tarą, nuvažiuoti į molą, man reikia pasiimti antresolę, reikia kabliukų paimti kažkokį vonę ir grįžti atgal. O toliau jau kaip bus, tai bus, ir toliau aš planų kažką neturiu. Turbūt kyla klausimai, kur dingo volvekas, nesgi prieš tai aš važinėdavau su Volvo, tai volveko irgi nebėra, sudaužiau iš tikrųjų. Kas geresnė iš tikrųjų? Aha, atsirado Kauno miesto trikojai. Aš nieko prieš iš tikrųjų, nematau reikalo čia iš tikrųjų skūsti dėl jų, neviršiai greičio, nėra bėdos tau su juo, viskas, suprasme, visos problemos tą pasaulyje yra išspręstos, jeigu tiesiog nepažinėjai taisyklių, tai reiškia, nėra reikalo tave nufotkin, nu, čia yra mano 2 centai visam iš tam dalykui apie trikojus, aš manau, kad labai išpūstas burbulas yra, jeigu jau labai jau nepatinka, ta prasme, šitie trikojai, visada galima įsirašyti programėlę kaip veizas, aš be veizo niekur nevažiuoju, nebent iki parduotuvės, tenais kažkokiu greit reikia nuvažiuoti ir viskas. Nes aš tikrųjų viską parodo, kadangi veizas yra tokia programėlė, kuri veikia bendruomenės principu, tai yra tu nurodai, kur ten kas stovė, avarija, kamštis, iš tikrųjų aš kai dirbo Bolte, čia buvo turbūt vienas iš geriausių dalykų iš tikrųjų, nes ten tarkim reikia pažiūrėti kaip klientų, reikia tikrai greičiausio kelio to prasme ir tau tikrai parodo, kaip apvažiuoti tam tikrą kamštį. Aišku, ne visus kamštis parodo. Ne visur visada būdavo pažymėti, bet jie pati programėlė iš tikrųjų veikia taip įdomiai, kad jeigu aptinka, kad gatvėje, kur greitis yra tarkim 50, tu važiuoja kokį 15, jie iš karto aptinka, kad tai greičiausiai yra kamštis. Aš bent jau įsivaizduoju, kad čia programėlė veikia taip, to prasme. O čia yra geras dizainas iš tikrųjų. Čia yra tikrai geras dizainas. Atsistoji prie stop linijos ir tau užstoja stulpas šviesoforą. Man patinka šitas dalykas. Ir aš jau prie pat savo kelionės, vienas iš pirmųjų kelionės tikslų. Kodėl važiuoju į Rimeką, kaip ir manęs buvo Topolis. Rimeko iš tikrųjų paštomatas, norėjau sakyti. To aromatas žiūri patogus, yra važiuokit, sustoji prie pat ir viskas, ir jokių problemų nėra to. Vain iki parduotuvės, nusipirki Monsterį, išsigrynini, žiūri, viskas būna puiku. Iš tikrųjų, užtruko ilgiau negu tikėjaus, nes ten aparatą reikėjo ištuštinti, po to man nedavė tiesiog, nu žodžiu. Mentio Monsterį gavau. Na va, dar viena populiari tema yra... Į dešinę pusę radiklių pašalinimas. Visi labai skundžiasi tuo. Aš nematau tame bėdos rimtai. Nu, nežinau, gal kokiam Vilniui ten prie problematiškų sangrįžų tikrai iš tikrųjų pasikeitė. Prasidėjo kamščiai dideli dar kažkas. Realiai aš Kaune nepastebėjau, kad būtų didesni kamščiai. Nežinau, gal dėl to, kad aš į darbą važiuoju 9 ar baigiu 6. Gal dėl to, kad aš nevažinėjau pakankamai, bet nu, man atrodo, kad tikrai. Ta prasme, aš kaip visada važiuoju, aš sakau visas eismo naujienas. Karts nuo karto reikia truputį palaukti ir viskas. Ta prasme, ir su to bėdos nėra. Tai aš nu, nežinau. Man irgi atrodo iš pusės burbulas. Bet tikrai puikus pinigų pasisavinimas, nurašymas, iš tikrųjų labai gera mintis, nes tas kainavo šiaip žiauriai daug, kad nuimti tas rodiklės. Ir dabar girdėjau, kad nori jas vėl sugrąžinti. Kaunas atsisakė to, nes nu, Kaunas nenori, o Vilniečiai, man atrodo, ten sakė, kai kuriuos sangrįžuose gražins. Tik nežinau, ar metam, ar visam laiku, aš neįsiskaičiau, nes ten tų straipsnių labai daug iš tikrųjų yra. Tai šiuo metu čia yra aktualiausias temas, nueini, kur stoja policija, trikojas. Kamštis, avarija. Tai va, avarijos. Kodėl žmonės tai daug avarijų daro? Šią žiemą tikrai gal vieną ar du kartus buvo taip slidu, kad nu, iš tikrųjų reikėtų važiuoti gan lėčiau negu įprastai. Bet šiaip iš esmės tai nu, viskas yra žiauriai neslidu. Visur yra šlapia, taip. Bet šlapia tie, kad ta prasme tas pats kas vasarą palyja. Bet kažkodėl, kai žiema ateina, vairuotojai nebemoka važiuoti. Gal aš aišku irgi perdedu ties šitos dalykų, kad nebemoka vairuoti, bet na... Nes, nu, vasarą aš nepastebėjau, kad būtų tiek avarijų ant šlapio asfalto, kiek dabar būna. Jo, kažkiek pašalas, žinoma, žiemą tu turi žemines padangas, kurios tikrai turi daug daugiau protektoriaus negu vasarinės. Net staigiai pastabdžius, to mašina neslysta, tai aš neįsivaizduoju, kas čia iš tikrųjų su žmonėm. Tai jeigu jūs turite kažkokią apie tai nuomonę, būtinai prisijungite prie mano diskusijos komentaruose, galite parašyti asmeninę žinutę, kur tu nori ten rašykit. Man įdomu padiskutuoti su žmonėm, sužinoti nuomonę. Kitas dalykas, mano video kūryba. Gal matėt, ganėtinai daug dėmesio susilaukęs mano video buvo kalėdinė eglė, pamiršau iš tikrųjų pavadinimą. Bet buvo su kalėdinė eglė ten susijęs, ta prasme,
kur su savo bendradarbį filmavom, kur filmavom su Pijum, su Golfo trečiu. Jeigu jums tokio video patinka, liuks, aš toliau kelsiu, jeigu nepatinka, vis tiek aš toliau kelsiu, nes čia yra būtent mano kūryba, kurią aš noriu prioritizuoti šiame kanale. Aišku, yra dar tie meninio lyginimo vlogai, bet ten jau čia bus šiek tiek kita tema. Aš čia tada kažkur įdėsiu to eglutės video užkulsiu, jeigu galima taip padinti, juos įdėsim čia. Gerai, liuk. Rimeko į pakvyrę, kur prie pat parko, ten nais apsikeisim. Jo, atsak, tiesiai galim važiuojam ir prie Eglę su Eglę. Prie Eglės Eglė važiuojam, taip. Ir jo, tai tu gali iš kairės būti antrą juostą, jau normaliai važiuot, žinai, aš čia tada sėdėsiu gale, tai... Ok? Ok. Jo, sustojom, privažiuok su golfu, čia sustojom ant įvažiavimo tada. Aš galvoju, lysiu į pačią rotušę ir tada pafilmuosiu, kaip išlendat iš to skersgatvę. Ai, čia kamštis? Čia ne kamštis, viskas gerai, žodžiu, dabar sustokiu čia. Kai aš būsiu vietoje, aš jums duosiu žinoti. Bėgom, bėgom. Ką bėgom, palauk. Gerai, kebra, ruoškitės, galit važiuoti. Kol čia nėra per daug kamščio. Kur nors galimybė, nevažiuokit taip greitai, nes man reikia daeiti, tai ten, kur nuskimas į dešinį yra pagrindinio kelio, tai aš ten bandysiu stoti, jūs dabar, jeigu išeis, kažkur sustokit. Dabar. Pavežės. Ah. Dar nejudom. Filmuok mane. Ir toliau atgal link rajono tada jau? Ką? Atgal link rajono judam? Ką? Mūsų draugai! Ką? Mūsų draugai! O, dobės, svengiam dobių. Šitos aikštelės, iš tikrųjų, jos labai gan keistai veikia. Nes, pavyzdžiui, Maksimoje, kur yra Jonavos gatvėje, mano numerius nuskaitė, kai aš net nebuvau užsidėjęs numerių kažkada. Dar viena tema yra, iš tikrųjų, vairuotojai ir kaip daužomės savo durelėm. Kaip vairuotojai viens kito automobilių negerbė, man čia iš tikrųjų tas irgi labai labai stebina. Bet blogąją prasme stebina vėlgi. Kodėlgi negalima, tarkim, automobilio pastatyti, pavyzdžiui, čia, pačiam gale,
Bet ne, vis tiek žmogus privažiuos. Aš garantuoju, ta prasme, kai aš ateisiu iš molo, tie stovės žmogus pasistatęs. Ir ne dėl to, kad nebus kitur vietų tenais, ta prasme, ar dar kažkur. Bet va tiesiog kažkodėl. Aš galėčiau pastatyti tenais prie pačio pasnio lopinėlio. Vis tiek kažkas pastatytų, ta prasme, ir paliktų. O, paliktų nedidelį tarpelį, ta prasme, tai vat. Sveiki. Pasiklydau. Nu, gerai. Gerai. Aš važiuosiu senukus, man senukose patinka, tenais yra įrenkiu, ten labai atspalvot gali. Įskia yra viskas atvirkščiai, viskia yra visiškai nefainai. Turi važiuoti, kad atsiimtum labai nedėlį antresolę, turi važiuoti į galą. Gerai, aš prie toks skundžias, pažiūrėjom į galą. Priekės atsiemiau, viskas turkoji. Tilpo kažkaip iš tą mažą automobilį. Netokį ir nepraktiškį iš tikrųjų kaip maži. Taip pat dar naujieną. Nusprakau naują kamerą. Tai yra Sony Alpha A6400. Iš tikrųjų labai labai geras daiktas. Gali, mano pirma kamera, kuri filmuoja 4K. Kokybė videokų tikrai ženkliai paaugo. Nežinau, gal pastebėjot, jeigu žiūrit tuos ML Auto dienoraščius, kad tikrai ta prasme kokybė pasikeitus lyginant su mano A5000 fotiku. Manau, važiuojam į senukus, senai buvau senukas, Ermitaže daug dažniau būna, ten su Gedrė tempiasi mane, nes visokių šudukų reikia nusipirkti. A jo, aš čia nepravažiuosiu. Vat į tavo dalykas. Užsikalbėjau ir... Žinoma, sada man atrodo, kad nes gatvė yra, aš nežinau kodėl. Nu, pasigaidinau ką tik. Svarbiausia, jam yra pagrindinis kelias. Man tai gerai viskas, žinai, bet tiesiog, kad dabar asmei aš susiduoju, kai ką jis darytų, jeigu tarkim privažiuotų lygareikšmę sangrįžą. O, tai nesinukus iš kart ramiai muziką gruoja, o tenais jis, kai Barbie Girl. Ne per šaltą valgyt ledus tokiu laiku? Nu jo, aš iš tikrųjų mes žiemos neturim, ką aš kalbu. Tai ką, tai žodžiu, ačiū visiems, kad žiūrėjote. Sekantis epizodas bus, kai... Oh, hello. Kažkas tam bando lysti ir neįleidžia kažkino. Kaip visada, štai pasireiškia mūsų vairavimo kultūrą. Ką, ačiū visiems, kad žiūrėjote ir iki.